tada besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Tikrai graži, prasminga daina. Rekomenduoju pasimokyti groti, tuo labiau, kad su gitara ją groti labai patogu ir pakankamai nesudėtinga. Tikras standartas, kad ją sugroti mums reikės kelių akordų. Akordų AE, akordų D, akordų G, akordų C, akordų F, akordų E ir akordų E7. Kaip matysite, taip pat yra šitoje dainoje junginys iš F akordo į DM. Ir čia labai padeda antras pirštas, bendras. Nes abiejose akordose jis yra toj pačioj vietoj, tai reiškia, mes jo nepakeliam. F akordas, antrą pirštą paliekam visus pakeliam ir pasistatom DM akordą. Taip su šitos du akordus žymiai paprasčiau, techniškiau, geriau lengviau susijus. Pradžiai mokinantis tai yra sunkoka, jeigu jūs dar nesate to darę, noris ai geriau visus pakelti ir pasistatyti kaip įprasta. Bet tikrai pasinaudokite bendrais atraminiais pirštais ir sujungti šios akordus bus tikrai lengviau. Ne? Tas pats žinote, kaip akordas AM su C, irgi mes tik trečią pirštą perstatom pirmą ir antrą palikdami vietose, nes tai yra bendri pirštai. Ogi norite išmokti groti gitarą ir patobulinti savo turimą žinias, nuoroda apačioje. Pasimokykime ritmą, kurį naudosime grodami šią dainą. Taip kaip vadinu, ritmas su razina. Kad geriau suprastumėt, padalinsiu šitą ritmą į dvi dalis. Pirma dalis labai paprasta. Vienas, su nykščiu perbraukiu žemyn vienas ir atpalaidavęs rankas su visais pirštais žemyn du. Antra dalis įdomesnė, rasim tą raziną. Užgaunam pradžioj su nykščiu iš apačios nuo ploniausių stygų du kartus. Bet pirmas kartas yra ryškesnis, akcentuotas, stipriai, o antras švelniai. Ir gaunasi tokia kaip sinkopė. Stiprioji dalis atsiranda būtent šitame, kadangi užgaunamas su nagu, nuo pirmų stygų garsis yra atvirkštus ir lengva akcentuoti. Taigi, pirma dalis buvo vienas, du, o antra iš apačios ilgesnis, trumpesnis ir baigiu su visais, tai reiškia. Sujungia apie šitas dalis. Taigi, toks dvigubas judesys su nykščiu iš apačios, akcentuojant pirmą dalį, labai paryškina, pagražina ir paįvairina mūsų grojimo gitara, akordais, dešinė ranka. Taip pat šitas ritmas dažnai naudojamas, kaip aš vadinu, laužant, kada viena dalis ritmo, 1-2, naudojama vienam akordu, 1-2, antra pusė šio ritmo naudojama jau pakeičiant akordą. Taigi, akordus mokame, kadangi daina yra standartinė, parašyta 4/4 ritme, tai mes pabandysime groti šito ritmo, kurį dabar pasimokėme, bet taip pat galite naudoti bet kokį 4/4 ritmą, kurį jau žinote. Nuo standartinio. Galima arpedžio naudoti. Grojam dainą kartu, pasileidžiam.
išleidus įrašą iš YouTube, mes dar panaudosime stygų prispaudėją, kapo, trečiam skirsnė, akordai tie patys. Tai bus truputį aukščiau, kad galėtume kartu groti ir dainuodami klausydami. Nori groti gitarą? Atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Ar neišeikime, dar pastovėkime, juk neužmigsim, tikrai neužmigsime. Šitokį vakarą, šitokį lietų, kaipgi paliksim, kamgi paliksime. Lašas, lašas, dalietų suliksime, veikime.